Labai norėčiau padėkoti savo rėmėjus, tai yra naftininkų investicijos ir kredito unija. Labai jums dėkuoju už tai, kad manęs palaikot ir padėkot.
Aš Kirilas Pšumkovskis. Labai liūdna, kad šiame Lietuvos kikboksų čempionate man neišėjo pakovoti, nes mano svorio kategorija neatvažiavo kovotų dalyvauti. Dalyvavau šiame Lietuvos čempionate tik dėl to, kad čia atidaromas kelias į Europos karjeros čempionatą, kuris man buvo svarbu, dėl to, kad dalyvauti Europos čempionate reikėjo laimėti būtent šitą Lietuvos čempionatą. Labai liūna, aišku, kad neišėjo pakovoti, kad iš vienos negavau traumų, nereikės atsigauti po jų. Tai aš laisvai galėsiu treniruotis toliau ir tęsti ruoštis Europos karjeros čempionatui. Apie savo mokinį Edgarą Basinovą galiu pasakyti, kad jis yra labai geras ir talentingas kovotas, bet jis jau antrą kartą išeina į ringą. Pirmą kartą jis kovoja profesionaliame ringe, šiandien jis kovoja mėgėjų ringe. Ir jam vėl nepasisekė, jis gavo kojos traumą, dėl ko jis negalėjo tęsti kovos. Šiaip, kaip ir pirmą kovą, jis pradėjo labai patingai, neskubėjo, galvojo, žinojo, kad čia 3 raundai po 3 minutės, kaip profesionalas dažniausiai daroma. Ir, vėl labai gaila, bet jam vėl nepasisekė. Tikiuosi, kad jis toliau tęs savo kovotojo kelią ir toliau dalyvaus varžybose. Aš pristatau Lietuvos profesionalaus boksų lygą ir mes su Dmitrijum Baranovskiu, instruktoriai, kviečiame visus norinčius užsiminėti kickbokso, muay thai, bokso bei kovinio savigynos treniruotis. Prašome visus norinčius laukti. Smilano, dėkui. Egidijus Kakštys, Lietuvos profesionalaus bokso lyga.
Блин, блядь, нормально. Чё?